Sveikas, Helgi, sveiki visi. Jūsų žiniai, vos įkalbėjau laidą, nes įsisirbęs į ekraną, žiūriu, kaip argentiniečiams sekasi. Kaip to negėda miluoti bjaurybę? Jisai čia pranešinėja, kas kažką įmušė su pranešinė, iki galo nežinojau, kas su ko žaidžia. Šiuo metu yra 3-2 pratesime, ten kokia 10 minutė pratesimo, ir mums nusispjaut, kas ten mes dirbam jums. Ja. Ok. Kuo paliūdins ar pa... Linksminti. Žinai, aš dabar galvoju, paliūdinti ar palinksminti nuo pradžių. Pradžio liūdinti, aišku. Žinai, čia šią savaitę Gabrielius Landsbergis grįžęs ir ne kartą iš Briuselio pasakė, kad didžiausia problema, jog Europa yra neapsisprendusi, kaip jinai įsivaizduoja karo Ukrainoje pabaigą. Aš ir dalies sutikčiau su to teiginiu, bet vis tik tai, kai mes žiūrim, jeigu mes suprantame Europą kaip pagrindinės tas valstybės, kurios ten sprendžia, tai yra Vokietija ir Prancūzija, tai dėja, mes turim pasakyti, kad jos yra kaip krūpušės apsisprendusios. Mes jau visi gerai jau atsimenam ir aptarinėjom tą Makrono pasakymą, kad Rusijai reikia saugumo garantijų po karo, nes neįmatote labai bijo prakeikto NATO, žinai, ir dar turbūt ukrainiečių kartu bijo. Nu, šią savaitę Šolcas, kuris čia prieš kurį laiką buvo paskelbęs savo Zeitenwende, tai yra epochos pokytį ir visą kitą, žinai, pažadėjęs tenai, kad dar šiais metais bus 2% gynybai, dabar jau sako, galbūt 25 metais pasieks. Jisai kalbėjo su tokia labai įtakinga vokiečių verslo grupuotė, tai yra Vokietijos verslo rytų, tai čia pasakyti, Ostausšus, čia net tiesiog nevertimo nėra, maždaug rytų kryptis. Tai yra su tais verslininkais, kurie dirba pagrindę su Rusija ir rytų Europą, bet aišku, pagrindę Rusiją. Ir sakydamas tą kalbą, jisai pasakė labai paprastą dalyką, jog reikia žvelgti į ateitį, po to, kai karas baigsis, vėl reikės pereiti prie normalaus verslo. Tai yra jo supratimu, po to, kai karas baigsis, aišku, tam pašnekė ir tuos, na, sakyti, kaip maldelė, kad Rusija turi išvesti savo pajėgas iš Ukrainos, supranti, bet jis visiškai nebejoja, kad karui pasibaigus, vėl viskas bus kaip visada. Tai yra su Rusija, kuriai greičiausiai net Putinas toliau bus, supranti, visi jie draugiškai toliau varys biznį. Tai jų supratimu, tai yra Šolco supratimu ir to Vokietijos verslo supratimu, o ten stambus verslas yra, ten nesmulkimenos visos. Jie toliau mato Rusiją kaip pagrindinį savo verslo partnerį. Vienareikšmiškai. Bet nebūtinai reiškia, kad jie mato tokią Rusiją savo verslo partnerį. Aš turiu minėti, kad... Tai va, Algi, supranti, va, čia yra bėda, kad iš tikrųjų niekas Europoje ir labai mažai kas jungtinėse valstybėse šneka apie tai, kokia turėtų būti Rusija po karo su Ukraina. Ne, mes visi suprantam, kad karas anksčiau vėliau pasibaigs. Čia kalbų nėra. Ir mes turim pagrindą tikėtis, kad Rusija arba pralaimėjęs tą karą, arba jinai bent jau išeis jausdamasi pralaimėjusi, ir po to Rusijoje prasidės rimti pokyčiai, kurie šiaip jau visada vykdavo Rusijoje panašiais periodais, ir ne tik dėl karo, bet ir taip pat ir dėl to, kad keičiasi pats Rusijos, o, sakym, taip, tas ekonomikos modelis. Čia truputėlį vėliau apie tai, primink, jeigu pamiršiu. Gerai. Bet visi pilnai įsivaizduoja, kad šiaip jau arba Putinas liks, arba liks kažkas tai panašiai, ir nereikia čia maždaug kelti visokių iliuzijų apie demokratijas ir kitus dalykus. Čia apie demokratiją Rusijoje tik tai Kubilius kalba. Aš nežinau, kodėl, na, nu, ką darysi, žinai, žmonėm visko būna su amžiumi. Bet visi pasirengia business as usual. Tai yra, žinai, vėlgi senelis Kissingeris, aš jau, man atrodo, jom 100 metų gerų yra suėję. Ja, jisai vėl išlindo šią savaitę, parašė straipsnį Spectator. Iš vienos pusės jisai jau padarė tam tikrą pažangą, sakyčiau. Taip. Ja, po to, kai jisai gavo velnių savo ankstesnį tekstą, ir po to, kai jisai negali nematyti, kaip ukrainiečiai muša rusus. Čia birželis kas buvo, jis jau ganasiai. Jo, vasarą jisai tai buvo. Dabar jis jau pripažįsta, kad Ukraina vienai per kitaip arba bus sąjungoje su NATO, arba bus NATO nare. Čia jau progresas. Bet toliau jisai pereina prie bazinio savo teiginio, kad Rusija, atsižvelgiant į 500 metų patirtį, kaip jinai buvo Europos saugumo balanso
neatsiejamas dėmuo ir labai svarbus dėmuo, jei jokiais būdais negalima leisti subirėti ir pranykti kaip tokiam stabilizuojančiam dėmeniui. Ta prasme, kad senelis jau aiškina, kad net jeigu Rusija bus sumušta, tai mes turim visi subėgti į krūvą, čiupti ją ir laikyti suspaudę, kad jinai nesubirėtų. Bet mes žinom, kad pagrindinis tokio sentimento variklis yra, tai yra baime, kad branduolinis ginklas atsidurs su dėlnis atneržus. Taip, taip, yra šitas dalykas, bet supranti,